Vėlgi baigėsi klausimu. Vis dėlto matyti taip ir lyg galutinai neaišku, ar vokiečiai apšaudė Lituaniką, to ypati jums puikiai žinoma versija ir tikrai katastrofos priežastį toliau saugo Solino žemę. Toliau, žinoma, teko tyrinėti ir archyvose, ir renkant medžiagą atskirai, visą ikonografiją, vadinamą vienimus vaizdinius šaltinius. Ir štai čia Gytis užsiminė taip gražiai apie pašovimo versiją, juk ji buvo beveik neatšaukiamai išpopuliarinta 83-aisiais, kai pasirodė trys super filmai, vaidybinis, dokumentinis ir mėgėjiškas, ir visuose juose be abejonės buvo pateikta ne kas kita, kaip ši versija. Kaip pavyzdys, Vabalo filmo epiloge, kurį jūs turbūt vėl pamatysite šitų metinių progą, jūs galit net pamatyti Berlincheno stovyklos vaizdus su tekstu apie tai, kokie skaičiai žmonių šitame konclageryje yra sušaudyti fašistų. Tuo tarpu istorikai niekada nežinojo, kokia tai buvo institucija ir jokios dokumentacijos šitos stovyklos nėra skelbta. Jeigu kas nors tokia turit, maloniai prašom pranešti. Tai štai čia kaip tik iš 83 metų, kaip šita tema gražiai grįžo, giliai augo ir nunešė mus nuo istoriografijos klausimų. Domėjausi iš tiesų ir paskutiniaisiais darbais, ir aviacijos muziejaus darbais, taigi įvertinus visą tą medžiagą, įvertinus visą įamžinimo istoriją, klausimą ir dokumentacijoje aptiktą problematiką lakūnų žygio įamžinimo nepriklausomoje Lietuvoje. Na kaip atsitiko, kad iki 40-ųjų Kaune neišdygo paminklas Dariui ir Girėnui. Tai nebuvo atsitiktinis dalykas. Diplomatinėme lygyje vyko intensyvūs susirašinėjimai ir iš konsulų, iš pasiuntinybės valstijose sklido vyriausybei labai konkretus ir nepatogus klausimai, į kuriuos buvo atsakoma, nei šiaip nei taip, kad tarpukario Lietuvoje nebuvo rasta deramos vietos paminklui dar ir geriem. Sutikite, kad tai kelia taip pat tam tikrų klausimų. Ir nebejonės nūdiena, tai yra Lituanikos jubiliejinių sukakčių minėjimai aukščiausių tarp valstybinių lygių, taip pat buvo paspirtis visgi pamėginti, pasiimti šitą, nenaštą, nes kartu tai yra didžiulis nuotykis ir nepaprasta patirtis, bet surizikuoti ir pradėti darbą archyvose. Temą vyščiau nuo labai paprastų teiginių. Faktas yra tas, kad netoli Solino, prie Kudamo ir Rozentelio kaimelių, buvo rasti du natūralizuoti Jungtinių valstijų piliečiai, kurie skrido Jungtinėse valstijose registruotu lėktuvu, ir kurių skrydžiui Lietuvos Respublikos teritorija Jungtinių valstijų atstovas Kaune prašė leidimo mūsų užsienio reikalų ministerijos. Pasuose jums puikiai žinoma šių vardų transkripcija, tačiau, kaip matysite vėlesniuose dokumentuose, iškart per pirmą parą susirezgė tas Gordijaus mazgas, kurio iki šiol mums nepavyksta be papildomos dokumentacijos perkasti. Kaip atsitiko, kaip sudirbo federalinės Jungtinių valstijų institucijos, Vokietijos ir Lietuvos diplomatiniai sluoksniai, užsienio reikalų ministerijos, kad nepaisant viso juridinio aspekto susijusio su skrydžiu ir lakūnais, toliau turėjome iškilmes Lietuvoje ir, ką liudija visgi dokumentacija, nepabijosiu to žodžio, spaudimo iš Vokietijos institucijų. Tam tikrai įtampa, kaip liudija dokumentai, tęsiasi iki pat 40-ųjų metų šiuo klausimu. Taigi, faktas buvo tas, išnagrinėjus visą šitą medžiagą, besikalbant su tyrėjais, liudininkais, amžininkais, veteranais, pažįstu jų nemažai, nes dirbu aviacijos istorijos temoje turbūt, nenolatos, bet su dideliais tikrai darbais daugiau nei 10 metų pati skraidau ir džiaugiuosi iš tikrųjų turėdama tokių autoritetų bičiulių. Gavau labai didžiulį palaikymą, taip pat ir iš istorikų profesionalų, iš mokslo žmonių, kad iš tiesų patikrinus ir universitetuose esama medžiaga, kaip nebūtų keista, nepaisant praktiškai analogijų neturinčio įamžinimo mašto,
šita istorija niekada nebuvo tyrinėta adekvačiu tarptautiniu mastu istoriografiniu aspektu. Tai yra, archyvinė medžiaga Vokietijoje, Jungtinėse valstijose nebuvo tyrinėta. Dėl įvairių politinių, ekonominių, kartais privačių tyrinėtojų priežasčių. Taigi buvo vieningai sutarta, kad tyrinėjimą verta pradėti.